Labas vakaras, gerbiami vargonų muzikos mylėtojai. Ką tik mes nusikėlėme į tolimąjį ūkanotąjį 14 amžių. Ir dabar pradedame ciklo 7 vargonų muzikos šimtmečiai antrąjį koncertą, kuris pavadintas Mit ganzem Willen wünsche ich dir, arba seniausia vargonų muzika. Šį vakarą mes girdėsime muziką, kuri buvo sukurta prieš 700 metų, prieš 600 metų ir prieš 500 metų. Maždaug kai valdė didysis kunigaikštis Gediminas, Vytautas didysis, kai Anglijos karalienė Elžbieta I nugalėjo Ispanų armadą, kai Šekspyras parašė Romeo ir Džuljetą ir dar daug nuostabių istorinių, politinių, kultūrinių ir religinių įvykių apžvelgsim šį vakarą. Tikiuosi, visi matote apačioje ekrane esančias skaidrės, kurios iliustruos šio vakaro muziką. Kai kada matysite senovinius kelių šimtų, 600-700 metų rankraščius, manuskriptus ir ankstyvasias vargonų muzikos publikacijas. Taip pat matysite ir jų amžininkų, dailininkų, tapytojų darbus bei skulptūras, bei kitus istorinius, kultūrinius veikėjus. Ir mūsų apgaubs, žinoma, ta ankstyvoji vargonų muzika. Ir ką tik girdėjote pirmąjį šio vakaro kūrinį Estampi Retrove. Tai kūrinys skirtas groti ankstyvaisiais viduramžių vargonais, mažais galbūt portatyviniais vargonais, todėl didžiausi Lietuvos vargonai sugaudė kol kas ne visą savo galybę, bet parodė tik vieną vienintelį mažą registrą, principalinį registrą, kurių metalinių vamzdžių jūs matote čia apšviestus labai puikiai viršuje. Šitas kūrinys Estampi Retrove kilo iš Robertsbridge'o kodekso, kuris saugomas Londono bibliotekoje, bet jo kilmė yra sakoma galbūt itališka arba prancūziška. Sakoma, jis buvo parašytas maždaug 1360 metais, kai prancūzų karalius buvo paimtas į nelaisvę į Anglijos karaliaus dvare. Jis, aišku, tenais nekalėjo, tiesiog negalėjo išvykti. Ir jis turėjo savo instrumentų, savo dvariškių. Ir manoma, kad šitas rinkinys, Robertsbridge'o kodeksas, atsirado tais laikais, kai prancūzų karalius buvo Anglijos dvare. Estampi buvo šokis, kaip girdėjome, labai žaismingi, ritmai čia skambėjo. Bet tame manuskripte dar yra keletas kitokių kūrinių. Tai yra vokalinių kūrinių intabuliacijų arba tų religinių motetų aranžuočių klavišiniams instrumentams. Ir dabar pasiklausykime, kaip skamba kitas kūrinys, Adesto, iš to paties rankraščio. Ir tai bus aranžuotė vargonams, klavišiniams instrumentams. Čia skambės trys balsai. Ir iliustruoja puikiai šitas kūrinys 14 amžiaus muzikinį stilių, kuris vadinosi Ars Nova. Ars Nova išvertus reiškia naujasis menas, kurio du pagrindiniai propaguotojai ir kompozitoriai buvo Guillaumas de Macho ir Filipas de Vitry. Guillaumas de Macho netgi sukūrė pirmąją daugiabalsę mišių kompoziciją, kurią sudaro Kyrie, Glorija, Sanctus, Agnus Dei dalis.
daugiabalsė muzika. Iki tol buvo kuriama tik tais grigališko koralo stiliumi, tai yra vienbalsė monodinė melodija. O nuo 14 amžiaus mišios jau pradėjo būti kuriamos ir daugiabalsiai. Tai dabar pasiklausykime to moteto, kaip skamba Ars Nova stiliumi. Šitie kūriniai, Robert Bridge'o kodekso kūriniai, atsirado tuo pat metu, kai kūrė keli žymiausi viduramžių pabaigos kūrėjai, tokie kaip Boccaccio, kuris parašė žymųjį kūrinį Dekameronas, arba italų tapytojas Dante, atsiprašau, italų tapytojas Giotto, bei poetas Dante ir Petrarka. Ir šitie kultūriniai veikėjai mums paliko didžius savo kūrinius, kurių pėdsakus girdime ir šitoje muzikoje. Ars Nova muzika buvo sukurta tarsi prieš pastatymas kitam menui, kuris vadinosi Ars Antiqua arba senasis menas, kurio atstovai buvo senosios Notre Dame katedros mokyklos Paryžiuje
kompozitoriai Leoninas ir Perotinas. Tai buvo tokie seni laikai, kad mums net sunku įsivaizduoti, ką žmonės jautė ir kaip suprato muziką. Sakoma, kad tų laikų, senovės viduramžių laikų, krikščionys turėjo daugiau bendra, negu dabartiniai žmonės turėjo daugiau bendra su pagoniais, kurie gyveno bibliniais laikais, negu su dabartiniai žmonėmis. Todėl, kad mes esam nepaprastai atitolę nuo jų per visas mūsų civilizacijos raidas. Dabar pasiklausykime antrojo pagal senumo kodekso, Faenzos kodekso ištraukos. Tai bus irgi vokalinio kūrinio intabuliacija Desefol Penser. Bet jau čia dabar girdėsime truputį daugiau jau 15 amžiaus sąskambių. Matote, 14 amžiuje buvo tokie egzotiški sąskambiai, kurie simbolizavo tobulus sąskambius, tobulus proporcijas ir tobulas konsonansus, kaip kvintos, kvartos ir oktavos. Tokie buvo šitose dviejose kūriniuose. O dabar prasidės jau po truputėlį artėjimas link mums pažįstamų garsų, link tercijų. Todėl, kad tai jau bus 15 amžiaus kodeksas, 1430 metai. Pasiklausykime. Thank you.
daug girdėti kūriniai iš Roberts Bridge'o ir šitos Faenzo kodekso, jie buvo atliekami visai netokiais vargonais, kokios matome šiais laikais, net netokiais, kurie matėme romantizmo epochoj, baroko epochoj, kai kūrė Bachas, net ir ne renesanso laikų vargonais, bet tai buvo viduramžiški vargonai. Reikia nepamiršti, kad vargonai buvo iki 12 amžiaus jau pritapę bažnyčioje kaip liturginis instrumentas, bet jų sandara gerokai skyrėsi nuo mūsų laikų. Tais vargonais dar nebūdavo galima išgauti skirtingų spalvų. Visuomet skambėdavo, kaip sakant, toks galingas, gana šaižus skambesys. Tai būdavo vadinami blokverkas arba blokverko tipo vargonai. Nes vamzdžių eilės, tie registrai vadinami, jie dar nebuvo suskirstyti į sklendes, nebuvo sklendžių sistemos ir vargonininkas negalėdavo ištraukti norimą sklendę ir parinkti tinkamą garsų kombinaciją. Tai būdavo galima padaryti tik maždaug nuo 500 metų atsiranda tokie vargonai. O dabar išgirsime tokius vargonų garsus maždaug kaip 15 amžiui vidury. Tai buvo iš 1048 metų Adamo Ileborgo tabulatūros Menzura duorum notarum. Tai būtų preliudas, kuris pagristas keliomis natomis, liaudės daina Frove an Minhofen an der Lied. Tokia jos būtų reikšmė. Ir šita daina skambės kairėje rankoje, o dešinėje rankoje kompozitorius Adamas Ileborgas įdėjo visokias melizmas, ornamentacijas ir išgirsime tą dabar blokverką. Tai kaip egzotiškai skamba tas blokverkas ir Adamo Ileborgo tabulatūra. Galima sakyti, kad turbūt daugam atėjo mintis, kad tai moderni, šiuolaikiška muzika. Iš tikrųjų, štai kaip egzotiškai jinai mums skamba, nes mes praktiškai nelabai įsivaizduojame, kaip ją reikėjo atlikti, kaip ją reikėjo suprasti. Mes ją tiesiog iš naujo atrandam. Ir šitų visokių
demonstracijų ir koncertų ciklo esmė ir yra supažindinti dabarties atlikėjus ir klausytojus su prarastų laikų, užmirštų laikų vargonų muzika. 15 amžiaus pirmojoje pusėje, maždaug kai buvo kuriama šita muzika, vargonai pirmą kartą atkeliavo ir į Lietuvą. Tai įvyko 1408 metais, truputį daugiau negu prieš 600 metų, kai valdė kunigaikštis Vytautas ir kryžiuočių ordino didysis magistras Ulrichas von Jungingenas dovanų pasiuntė mažus portatyvinius vargonėlius Vytauto žmonai Onai. Tai vyko 2 metai prieš Žalgirio mūšį. Tačiau šita dovana, aišku, Ulrichui von Jungingenui nepadėjo pasiekti savo tikslo ir jisai žuvo po 2 metų, būtent Žalgirio mūšyje, kai buvo sunaikintas kryžiuočių ordinas. Dabar persikelkime truputėlį keliasdešimt metų į priekį, į 15 amžiaus vidurį, į Vokietiją, 1452 metus. Ir čia kūrė aklasis kompozitorius Konradas Paumanas. Jis gimė 1410 metais, pernai mes minėjom jo 600 metų jubiliejų, ir jisai į istoriją įėjo kaip meistras, improvizacijos meistras mažų portatyvinių vargonėlių stiliumi. Jis grodavo nešiojamaisiais vargonais, tais pačiais, beje, kuriais galėjo groti ir Vytauto didžiojo dvare muzikantai. Tai šitas meistras Konradas Paumanas, kuris būdamas aklas, parašė pirmąjį vargonavimo vadovėlį 1452 metais. Ir tai vadinosi Fundamentum Organizandi, arba vargonavimo pagrindai, lietuviškai išvertus. Ir dabar aš pagrosiu kelias ištraukas iš to vadovėlio ir pamatysime, kaip Paumanas moko būsimuosius vargonininkus vargonuoti arba improvizuoti įvairių giesmių pagrindų. Kairėje rankoje girdėsime ilgas natas, o dešinėje rankoje tokias smulkius pasažus. Ir Paumanas suskirsto savo traktatą į įvairias dalis, kurios yra organizuojamos pagal įvairius intervalus. Kaip užpildyti sekundos intervalą tarp do ir re, pavyzdžiui, kaip užpildyti tercijos intervalą tarp do ir mi, kaip užpildyti kvartos intervalą tarp do ir fa, ir pabaigoj, kaip užpildyti kvintos intervalą tarp do ir sol. Galima aukštintą viską užpildyti, o galima ir žemyn. Pasiklausykime dabar ištraukos iš Fundamentum Organizandi.
Štai tokiais būdais Paumanas mokino savo bendramžius studentus vargonuoti. Ir šitas rinkinys labai labai svarbus muzikos istorijoje. Tame pačiame rankraštyje Fundamentum Organizandi būdavo dar ir pridėta keletas dainų arba šokių. Ir dabar pasiklausykime, kaip Paumanas kūrė keletą šokių. Būtent jūs išgirsite tuos pačius intervalus, tas pačias figuracijas, kurias girdėjome ką tik Fundamentum Organizandi. Dabar skambės trys šokiai iš Lohamerio giesmyno ar Lohamer Liederbuch. Ir tai vadinasi En Avoa, Mit ganzem Willen wünsch ich dir ir Paumgartner. Mit ganzem Willen wünsch ich dir, tai yra ko gero Paumano pats garsiausias vargonų muzikos kūrinys, jeigu galima sakyti populiariausias šiais laikais, ir tai yra liaudės dainos aranžuotė. Lietuviškai tai reiškia visa savo valia trokštų tavęs. Tai aišku, daina ne apie Dievą, bet apie romantišką meilę. Thank you.
patys garsiausi 15 amžiaus vargonų rankraščiai yra taip vadinama Buxheimo vargonų knyga, kuris sukurta apie 1460 metais 15 amžiaus viduryje. Panašiai kaip gyveno Paulmanas Paulmano laikais. Ir nemažai kūrinių toje kolekcijoje yra parašyta taip pat ir Paulmano. Ir manoma, kad Paulmano mokiniai galėjo būtent sukomplektuoti tą kolekciją, perrašyti. Ir šitoje kolekcijoje, Buxheimo vargonų knygoje, yra virš 260 kūrinių. Tai tais laikais neregėto didumo kolekcija, pats svarbiausias 15 amžiaus vargonų rankraštis, kuris iki šiol išliko iki šių dienų Münchene, Vokietijoje, Vokietijos bibliotekoje. Ir dabar pasiklausykime keletos kūrinių, trijų kūrinių, kaip skamba Buxheimerio vargonų knygos vargonų stilius. Tai bus Redeuntes in La, kas yra toksai preliudas, kuris pagristas viena nata, La nata, kurią pastoviai girdėsime rankose ir pedaluose. Akcentuosime visą kūrinį, La nata. Ir galite įsivaizduoti, kaip puikiai tas kūrinys skambėtų, jeigu mes čia turėtume varpus. Ir visada, kai gročiau natą La, tie varpai mums skambėtų La, La ir La. Toliau bus šokis Anna Bassano bei Kyrie Eleison, skirta mergeliai Marijai. Kyrie Eleison susideda iš trijų Kyrie, trijų Kristė Eleison ir trijų Kyrie Eleison vėl. Tai bus toks daugiadalis kūrinys. Ir dabar pasiklausykime to viduramžių pabaigos ir renesanso jau garsų, dar vis blokverko, dar vis šaižių, bet šokis Anna Bassano bus gana egzotiško skambėjimo.
15 amžius, maždaug 1400 iki 1500 metų, tai buvo renesanso pradžia. Ir ne veltui mes matome, girdime šitose garsuose tam tikrus malonius sąskambius, tos tercijų sąskambius, jeigu galima tai pasakyti, kurie ir lemia, kad muzika jau pradeda skambėti šiek tiek mums suprantamiau. 15 amžius buvo epocha, kurioje pradėjo vystytis mokslas. Ir Johannesas Gutenbergas 15 amžiui išrado spausdinimo mechanizmą. Jisai sukūrė pirmasis spausdintą knygą. Ir nuo to laiko spausdintas žodis pradėjo sklisti po artimiausius kraštus labai greitai. Tai buvo technologija tuo metu nepaprastai brangi, bet ir pažangi ir leido skleisti įvairias idėjas, tame tarpe ir religinės. Kalbant apie religinės idėjas, 1517 metais Augustinijonų vienuolis Martinas Liuteris savo bažnyčioje Vitenbergo mieste prie durų prikalė 97 tezes, kuriuose pliekė arba peikė tuometinė katalikų bažnyčia dėl jam pačiam nepatinkančių dalykų, kaip indulgencijų ir įvairiausių neteisybių, socialinių neteisybių. Ir tas jo judėjimas taip išplyto, būtent dėka tų spausdintų dokumentų, kad jo idėjos paplito po visą regioną ir išaugo į tokį judėjimą, kas dabar žinoma liuteronybė arba protestantizmo vardu. Ir aišku, tos dvi jėgos, katalikų tikėjimas ir protestantų tikėjimas, tam amžiui nepaprastai daug kariavo. Ir tik tais 1557 metais buvo pasirašyta vadinama Augsburgo taika, kur liuteronai su katalikais pagaliau susėdo prie vieno bendro stalo ir nusprendė pasidalinti Vokietiją į regionus. Ir tas valdovas, kuris karaliavo vienoje žemėje, galėjo pasirinkti, kurią religiją išpažinti – katalikų ar liuteronų. Taip ir pasidalino tą Vokietiją į dvi dalis, galima sakyti. Ir tam tikros žemės liko prie katalikų, o tam tikros, ypatingai šiaurėje, centrinėje Vokietijoje, perėjo prie liuteronų tikėjimo. Tai buvo 15 amžiui. Ir 16 amžiui taipogi vyko tie karai. Ir tai jau brandusis renesansas mus nukelia į 1511 metus į Vokietiją, kai gyveno kompozitorius Arnoldas Šlikas. Jisai į vargonų muzikos istoriją įėjo ne tik kaip puikus kompozitorius, kaip dabar išgirsime porą jų kūrinių, netrukus, labai įspūdingų, tačiau jisai parašė vieną iš pirmųjų vargonų statybos vadovėlių, kuris vadinosi vokiškai Spiegel der Orgelmeister und Organisten. Tai vadinosi vargonų statytojų ir vargonininkų veidrodis. Galima sakyti, to laikmečio vargonavimo tradicijų, vargonų statybos tradicijų veidrodis. Jisai tenais apžvelgė tame regione vyruvosios tendencijas, nupiešė nepaprastai įdomių vargonų jo laikmečio, aprašė daug instrumentų. Ir 1512 metais jisai išleido tokį rinkinį, kuriame yra daug vokiškų choralų, religinio pobūdžio kūrinių. Ir dabar vieną išgirsime – Marija Cart.
arba Švelnioji Marija. Kūrinys skirtas apdainuoti Marijos tyrumą. Čia dabar skambės nepaprastai švelnus fleitiniai vargonų registrai. Vienas didingiausių, ko gero, 15 amžiaus pabaigos įvykių įvyko 1492 metais, kai keliautojas Kristoforas Kolumbas nukeliavo, ieškodamas kelio į Indiją, nukeliavo į vakarus ir atrado žemes, salyną, Karibų jūros iš pradžių salyną ir tas vėlesnės kontinentą visą atrado, kuris vėliau buvo pavadintas Amerikos vardu. Taigi tas 15-16 amžius buvo didžiųjų atradimų laikotarpis. Ir Ferdinandas Magelanas 1519 metais netgi apiplaukė pirmasis visą pasaulį, visą žemės rutulį. Ir taip įrodė, kad žemė yra iš tikrųjų apvali. Na, o grįžkime dabar prie Arnoldo Šliko ir pasiklausykime kūrinio, kuris tarp kitko išgarsino Arnoldą Šliką, nes tai yra kūrinys vadindamas Ascendo ad Patrem Meum, lietuviškai tai reiškia žengiu pas savo tėvą.
Tai kūrinys tinkamas katalikiškai šeštinių arba dangaus žengimo šventei, bet įdomi jo sukūrimo istorija yra. Todėl, kad Šlikas sukūrė šitą kūrinį 10 balsų. Tai buvo negirdėtas to laikmečio dalykas. Buvo galima rašyti muziką 3 balsams, kaip ką tik girdėjome Marija Cart kūrinyje. Nepaprastai švelnios ir gražios harmonijos dėl to gaunasi. Kartais būdavo 4 balsų kūriniai, tai būdavo gana įprasta jau tais laikais. Na, ypatingais atvejais, net ir vėliau, galima būdavo rašyti 6 balsais, kai gaudavosi ir vienai rankai po 2 balsus, dešiniai 2 balsus, kairiai 2 balsus, na ir kojose, kiekvienai kojai tekdavo po 1 balsą. Tai tekdavo groti vargonininkui 2 kojomis, abiejų kojų priekiais. Tačiau savo kūriniu Ascendo ad Patria Meum Šlikas įrodė, kad galima groti vargonais net ir 10 balsų. Šitą kūrinį kompozitorius parašė kaip vokalinę partitūrą, išdėstydamas visus balsus iš eilės. 1, 2, 3, 4 ir taip toliau iki pat 10. Taigi vargonininkas tais laikais dar turėjo ir persirašyti į vargoninę notaciją, taip vadinamą tabulatūrą. Vokietijoje tuo metu nebuvo penklinių, nes penklinės buvo itališka tradicija. Itališka tradicija ir penklinės buvo skirtos vokalinėms partitūroms, vokalinėms kūriniams. Taigi vargonininkai naudojo kitokią natų sistemą, kurioje jau ir matėme ir Buxhaimo manuskriptuose ir ankstesniuose, tai yra tabulatūros notacija. Tai reiškia, kad muzikos garsai būdavo užrašomi raidėmis. Pavyzdžiui, garsas do, dar ir dabar mes žinome, kad jis turi dar vieną pavadinimą C. O garsas re, tai reiškia D. Garsas mi, e, fa, f ir taip toliau. Yra keletas raidžių C, D, E, F, G, A, H ir B, kurios buvo naudojamos muzikos garsams užrašyti. Ir dešinės rankos partija buvo užrašoma toje tabulatūroje vis tik tais su tam tikra penklinė ir su tam tikrais raktais, dėl to, kad jinai buvo gana vingri. Bet apatiniai balsai buvo užrašomi tabulatūrinė notacija. Tai buvo naujoji vokiečių tabulatūros notacija, kuri buvo reikalinga vargonininkams, norintiems atlikti šitą 10 balsų kūrinį. Ir dabar išgirsime, kaip dešinėje rankoje skambės 3 balsai, kairėje rankoje irgi 3 balsai, o kiekvienoje kojoje po 2 garsus. Vadinasi, man teks groti ne tik kojų priekiu, bet ir kulnu tuo pačiu metu. Šitas kūrinys Ascendo ad Patria Meum įrodo, kad jau tais laikais buvo galima vargonais groti ir kulnu. Ne tik tais vėlyvesniais romantizmo laikais kulnas buvo pradėtas naudoti, bet ir renesanse. Paklausykime didingo blokverko skambesio ir 10 balsų moteto.